Treneris, šiandien buvo daug tokių epizodų, kai atrodė, kad Juventus laimės, paskui atrodė, kad Neptūnas laimės, paskui vėl Juventus ir galiausiai viskas baigėsi Neptūno pergalė. Vėl to banguotumo nepavyko išvengti. Matau, tos kelios klaidelės, jos visą laiką pirmaujant, jos visą laiką išmušo komandą iš tų vėžių. Toks kartais, nusakau, kartais taip, kaip ir atrodo tų klaidų. 14 padarėm ir jie 14, bet mums tos klaidelės 2 ar 3 buvo labai skaudžios. Treneri pagrindinis žaidėjas ir pagrindinis vidurio puolėjas, jeigu galima taip sakyti, padarė 10 iš tų 14 klaidų. Tai irgi grandis turbūt sunku laimėti, kai 10 klaidų daro du pagrindiniai žmonės, ar ne? Galima sakyti taip, kad tai žaidėjas padaro, tai dar atleisina, bet didelis žmogus negali daryti klaidų tokių. Kuri mes su Karoliu ir kalbėjau ir sakiau, kad geriau mes kai krepšė, tai vis iš tų kelių metimų vis tiek įkris kažkėlį. Trenerė, ar tai, kad Neptūnas šį sezoną rungtynių pabaigas, va tokias atkaklės ir įtemptas rungtynių pabaigas žaidė gana dažnai, padėjo jiems šį kartą? Aš manau, kad tai vis tiek, aišku, žaidėjus užgrūdino. Pabaiga Runkauskas pasiėmė savo, taip sakyt, vat, nužudė mūsų savo tais 5 taškais iš tikrųjų, ištraukė, išplėšė, tiesiog pratesimą. Tai vėlgi čia nais vystosi žaidėjo, kaip sakyt, mentalitetas. Vyksta užsigrūdinimas. Trenerė, labai apmaudu metus baigti štai tokį pralaimėjimą? Apmaudu, aišku. Apmaudu, bet džiugu tik tai tai, džiugina, kad po biškį mes bent jau šiais metais pradėjom žaisti taip, kaip ir aš noriu. Ta kova visą laiką yra, gynyba agresyvi, viskas. Taip atsakau, kelios tokios smulkios klaidelės nulėmė su Pasvaliu. To išvengiam. Sunkiai laimėjom, aišku, ten galima sakyti 4 taškais, nors rezultatas 2 taškai, šiandien vėl tas pats. Treneri, ką galėtume artėjančių švenčių progą palinkėti sirgaliam, galbūt pačiai komandai? Sirgaliam palinkėčiau taip to, kad palaikytų mūsų komandą taip, kaip palaikė šiandien. Būtų visą laiką tie gaustų. Taip triukšminga, o savo komandai, tai savo visiems žaidėjams, aišku, tobulėt, stengtis kuo daugiau, nes kiekvienos varžybos jos grūdina žaidėjus. Kelia jų meistriškumą, ypač tokios varžybos, kurios šitos mūsų paskutinės dvi su Pasvaliu ir su Neptūnu, tai jos tikrai, jos būtume laimėję, tai būtų žaidėjai tikrai. Kitais metais buvo visiek jau, manau, kad kitokios nuotaikos ir pažengtų vis tiek, tas žingsnis po žingsnio vis tiek būtų liptų į viršų.